Labas vakaras, brangų žiūrovai. Sveikinuosi su jumis pirmadienį, lapkričio 18 dieną. Kviečiu pasižiūrėti kabelinės televizijos savo parengtas žinias. Keičiasi mokesčių inspekcijos Jonavos padalinio adresas. Kulviečio gatve gali būti nutrauktas autobusų eismas. Opozicijos narių reikalavimas. Jonavos kultūros centro renginiai. Socialinė reklama, kai jų neužtenka pasakyti, nelaužk. Kauno apskrities valstybinė mokesčių inspekcija informuoja, kad nuo lapkričio 25 dienos Jonavos padalinys perkeliamas į naujas patalpas. Keičiasi valstybinės mokesčių inspekcijos Jonavos padalinio adresas. Nuo lapkričio 25 dienos Jonavos padalinys perkeliamas ir visos paslaugos mokesčių mokėtojams bus teikiamos adresu Žeimių gatvė 5 Jonava. Teikdami paslaugas siekime ne tik aukščiausios aptarnavimo kokybės, bet ir efektyviai panaudoti institucijos turimus išteklius. Jonavos padalinio perkelimas užtikrins geresnės, asmens duomenų saugą garantuojančias mokesčių mokėtojo aptarnavimo sąlygas, taip pat leis sumažinti patalpų išlaikymo kaštus, sako Kauno apskrities valstybinės mokesčių inspekcijos viršininkė Judita Stankienė, pabrėždama, kad Jonavos padalinys įsikurs miesto centre, netoli dabartinių patalpų, o dėl vykdomų perkelimo darbų gyventojai nepatirs jokių nepatogumų. Jonavos padalinyje mokesčių mokėtojai laukiami pirmadieniais ir ketvirtadieniais nuo 8 iki 17 valandos, penktadieniais nuo 8 iki 15 valandos 45 minučių. Dirbama be pietų pertraukos. Gyventojai kviečiami naudotis elektroninėmis paslaugomis. Aktualią informaciją ir paslaugas sistemoje Mano VMI gali rasti įvairią veiklą vykdantis gyventojai. Ūkininkai turi galimybę lengvai stebėti naujausią informaciją apie gazolių, skirtų naudoti žemės ūkyje likučius. Gyventojai gali greitai ir paprastai įsigyti verslo liudijimą ar registruoti individualią veiklą pagal pažymą. Mano VMI taip pat pateikiama informacija apie nesumokėtus mokesčius, priskaičiuotus delspinigius, susidariusias mokesčių permokas. Šioje sistemoje tiek gyventojai, tiek juridiniai asmenys taip pat gali perduoti mokesčio administratoriui svarbius dokumentus. Kauno apskrities valstybinė mokesčio inspekcija primena, kad savarankiškai aktualią informaciją mokesčių klausimais, seminarų dalinamąją medžiagą, paaiškinimus ir komentarus galima rasti adresu vmi.lt. Pasikonsultuoti su valstybinės mokesčių inspekcijos specialistais mokesčių klausimais galima paskambinti telefonu 1882. Telefonu suteikta konsultacija yra lygiavertė rašytiniai, nes pokalbiai yra įrašomi bei saugomi 5 metus. Bendrovė Jonavos autobusai baiminasi, kad dėl nevaldomos lengvųjų automobilių parkavimo problemos Kulviečio gatve teks nutraukti autobusų eismą. Dėl Kulviečio vienpusio eismo gatvėje netvarkingai ir užgrūstai sustatytų lengvųjų automobilių, miesto maršrutiniai autobusai negali pravažiuoti, atsilieka nuo grafiko. Gyventojai vėluoja į darbą ir bendroviai reiškia pretenzijas. Jei ši problema ir toliau bus nesprendžiama, bendrovės vadovas Otaras Urbanas teigia, kad bus kreiptasi dėl autobusų eismo nutraukimo minėta gatve nuo kitų metų. Gerbiamas direktoriau, na tai turbūt ne pirmus metus jau jaučiama ta problema, kai vienpusio eismų Kulviečio gatvėje negali pravažiuoti stambios transporto priemonės, kalbant apie miesto maršrutinius autobusus. Kokia tenais susiklošiusi problema, kokia bėda? Šiai minutė, šiuo laiku problema yra didelė, nes sakysim, anksti ryte ir vėlai vakare, kadangi miesto maršrutais važiuoja dideli mūsų autobusai, tai yra tai sąlygoje keleivių srautai, mes praktiškai negalim pravažiuoti. Tai kreipiamės ir į policiją, ir vyksta kurioziškos situacijos, kai keleiviai skambina kaimynų ir prašo patraukti autobusą dėl to, kad autobusas nepravažiuoja. Tikrai, iš tikrųjų, situacija yra labai prasta, kadangi dėl autobusų vėlavimo mūsų klientai vėluoja į darbus, ypatingai tai yra aktualu ryte. Kadangi tie patys autobusai važiuoja ir kitais maršrutais, jie vėluoja išvykti kitus priemiesčio maršrutus ir, taip sakant, visa sistema byra. Tai todėl mes tą klausimą jau kėlėm ne pirmą kartą į saugos eismo komisijoje ir bandėm sprendimus surasti su policija, su viešosios tvarkos skyrium. Kiek žinau, yra pradėta ne viena administracinių nusižengimų byla, bet todėl
Dar kol kas vylėmės, kad kažkoks postumis bus, tačiau jeigu bus taip toliau, tai yra tikimybė, kad mes į Kulviečio gatvę neužvažiuosim, net paprasčiausiai. Mes žmonėm padarom diskomfortą, jie nori, kad autobusai važiuotų laiku, jie apsiskaičiuoja savo kelionės laiką iki darbo, tačiau mes šiuo momentu, rytiniais laikais, tikrai to negalim užtikrinti. Na, pamodeliuokim situaciją, jeigu taip vat, Kulviečio gatvė, tą siaurąją gatvę nebevažiuos mūsų didieji tie autobusai, tai Kulviečio gatvės gyventojai vis tiek autobusų sustojimuose galės naudotis transportu, kur yra Vaičiūno gatvė. Taip. Būtent mes tada, kaip ir yra, mes, sakysim, praeitais metais esam padarę, kad vakariniai Kauno maršrutai važiuoja kaip miestas, tai yra keleivių patogumų, bet mes tikrai, žinodami tą situaciją, tam nenukreipėm trasų per Kulviečio gatvę, nes tai būtų visiškai problematiška pravažiuoti, jie važiuoja Vaičiūno gatvę ir iš Vaičiūno gatvės sukasi į Chemikus. Bet žodžiu, praleidžia tą miegamą į rajoną, taip, jeigu taip galima sakyti. Taip. Nes šiai dienai ir yra grėsmė ir gyventojų turtų, nes iš tikrųjų gabaritai autobusų žymiai yra dideli, o susiformuoja tokios situacijos, kad netgi su lengvuoju automobiliu yra problematiška pravažiuoti. Jau nešnekam apie autobusą, mūsų vairuotojai tada manevruoja, važiuoja atbuli, važiuoja, tai sakysim, tai ne vienetiniai atvejai, tai praktiškai gaunasi rutina kiekvieną rytą. Kaip manote, kokie sprendimo būdai galėtų išspręsti šitą situaciją, nenutraukiant autobuso maršrutą? Mano požiūriu, čia aišku, gyventojai galbūt nesutiks, pirmiausiai parkavimo kultūra. Tai yra pats pagrindinis dalykas, parkavimo kultūra, nes iš tikrųjų, jeigu transporto priemonės yra suparkuojamos tvarkingai, tam skirtose vietose, problemų nėra. Bet kadangi ir iš kairės, ir iš dešinės parkuojama jiems skirtas vietas, po to šalia dar statomos praktiškai vienoje linijoje vos ne keturios transporto priemonės. Transporto priemonės statomės išvažiavimų iš kiemų, tada susidaro problema. Iš tikrųjų, parkavimo kultūra. Turbūt dar vienas pats didžiausias ir geriausias turbūt sprendimas būtų, kad gyventojams pasiūlytų naują automobilių parkavimo aikštelę, bet jau čia reikėtų važiuoti. Čia jau žinot, ne mūsų, bet sakysim, ta prasme, ta situacija, kuri yra, kol kas mes galime suprasti ir gyventojus, jiems automobilius reikia pasistatyti, bet ta prasme, tokia, kokia dabar nusistovėjusi tvarka parkavimo, jinai kelia problemą ne tik patiems gyventojams, kurie parkuojasi, nes yra grėsmė, kad jie bus nubausti, bet ir jų kaimynam, kurie naudojasi viešuoju transportu. Ką saugaus eismo komisija žadėjo posėdžiaujant? Tas bus atsižvelgta, jie dabar spręs klausimus, tai yra pažadėjo tiek ir Kauno apskrities Jonavos rajono policijos komisariatas žiūrėti tuos visas situacijas, tai yra būtent vakarinių metų ir ankstyvų rytų. Viešosios tvarkos skyrius, kiek jų leidžia kompetencija, jie ne kartą darė patikrinimus ir kiek, sakau, žinau, jau buvo pritaikytos administracinės poveikio priemonės. Bet žinot, baudos yra nedidelės, žmonėm kažkur tai tuos automobilius reikia statyti, tai kol kas situacija nepakitus. Jeigu taip atsitiktų, kad situacijos ir neišspręsite, tai jau nuo kitų metų sausio pirmos turbūt reikėtų, kaip minėjote? Dar nenorėčiau apibrėžti laiko, nes tai yra nepriklauso nuo mūsų. Trasų visą maršrutą trasos nustato keleivinio transporto, kelių transporto komisija. Tai pirmiausia, mes atsižvelgę į situaciją, kreipsimės į ją, jeigu tas nepasikeis ir tą visą sprendimą priims pati komisija, nes nesakau, pasikartosiu, situacija nenormali, dirbantiem Achemoje, dirbantiem A grupiai, iš tikrųjų, kai autobusai vėluoja iki 10-15 minučių, jie vėluoja nuvažiuoti darbą, be abejo, jie pyksta, autobusai nespėja grįžti, stoti, išvažiuoti į mūsų rajono visus gyvenvietės. Praktiškai gaunasi, kad visi maršrutai vėluoja, bet tai yra tikrai nenormalu. Ar tai vienintelė probleminė tokia vieta mūsų mieste, ar yra dar ir kitų tokių gatvių, kur nuo sunkiai pravažiuoja? Be abejo, dar susidurėjom su problema, galbūt ne tokia aštrė, tai yra kosmonautai.
tai, bet kosmonautai, kadangi ten pagrindė važiuoja tik tai vienas trečias miesto maršrutas, tai jinai opi ryte, po to, sakysim, dienos metu, kai gyventojai išvažiuoja į darbus, tai tos problemos nelieka. Problemų daug. Pas mus kažkaip ten anomaliai, mašinų anomalija gaunasi, tai sakysim, ir įvažiavimas iš Kauno po pietų, ir Kaune, praktiškai kartais neturim ką siųsti autobusų į Kauną, nes paprasčiausiai visi autobusai stovi kamčiuose. Nes Kaune ypatingai savanorių prospekte kažkodėl tai šiais metais paaštrėjo tai klausimas su autoįvykiais ir bet kuris autoįvykis stabdo visą eismą ir autobusai nei į priekį, nei į antras dalykas prasidėjo remonto darbai prie Lezo vadinamo, ten vėlgi susidaro ypatingai ryte kamščiai, tas pats ir po pietų, tai praktiškai mes turim tokių situacijų, kad turim laviruoti. Bet tai nėra gerai mūsų keleiviam, nes nu, vis tiek kiekvieni mes planuojam savo darbo laiką, savo atvykimo laiką. Ir tas vėlavimai kartais iki pusvalandžio tai yra nu, labai blogai. Manoma, kad situacija gelbėtų automobilių stovėjimo aikštelės įrengimas Kulviečio gatvėje tarp 14 ir 32 namų. Tačiau tam reiktų rajono vadovų pritarimo ir žinoma skiriamų lėšų aikštelės įrengimui. Merui įteiktas opozicijos narių reikalavimas dėl Jonavos ligoninės vadovo konkurso paskelbimo. Jonavos rajono savivaldybės tarybos opozicija po susitikimo su Jonavos ligoninės medikais įsipareigojo padėti spręsti susidariusią padėtį, dėl kurios yra sunerimusi visa Jonavos bendruomenė. Mes visi privalome prisimti atsakomybę už ligoninės išlikimą, nes tai ne kažkieno ligoninė, tai mūsų visų ligoninė. Savivalda kaip įstaigos steigėjas privalo prisidėti prie ligoninės išsaugojimo ir ne tik finansiniais ištekliais, bet ir užtikrinant tinkamą medicinos įstaigos vadybą. Tačiau pastaruoju metu, kaip tenka pastebėti, ligoninė yra palikta likimo valiai ir ji visiškai nerūpi Jonavos valdžiai, skelbia kontrolės komiteto pirmininkas Gintas Jasiulionis ir paviešina dokumentą, kurį pasirašo kiti 9 opozicinių partijų nariai. Skelbiame dokumento turinį. Viešoji įstaiga Jonavos ligoninė nuo šių metų balandžio mėnesio iki šiol neturi vadovo ir tai neigiamai įtakoja įstaigos veiklos rezultatus. Paaiškėjo, kad jūsų iniciatyva 2019 metais Liepos 20 dieną mero potvarkiu buvo atšauktas konkursas Jonavos ligoninės direktoriaus pareigoms eiti. Šis jūsų sprendimas daro žalą įstaigos veiklai, todėl mes, Jonavos rajono savivaldybės tarybos nariai, reikalaujame. Pirma, nedelsiant paskelbti konkursą Jonavos ligoninės direktoriaus pareigoms eiti ir artimiausiame tarybos posėdėje argumentuotai pagrįsti priežastis, dėl kurių buvo sustabdytas prieš tai minėtas konkursas. Antras, sudaryti darbo grupę tolimesnio ligoninės vystymo strateginiam planui parengti. Dokumentą pasirašo tarybos nariai Gintas Jasiulionis, Aldona Balutienė, Saulius Ikimavičius, Arvidas Gasys, Gintaras Stašionis, Andrejus Štombergas, Egidijus Sinkevičius, Gintautas Brukas ir Remigijus Osauskas. Lapkričio 14 dieną toks raštas įteiktas Jonavos rajono savivaldybės merui Mindaugui Sinkevičiui. Na, o dabar pristatomi Jonavos kultūros centro renginiai vyksiantis šią savaitę. Sveiki miestiečiai! Su jumis sveikinasi Gediminas iš kultūros centro. Ir šią savaitę noriu pristatyti jums ateinančius renginius. Taigi laukia tikrai nuteikingas savaitgalis. Penktadienį didžiojoje salėje vyks Lietuvos valstybinio simfoninio orkestro koncertas Klasikos šedevrai. Šeštadienį visus kviečiame į spektaklį vaikams Alisa stebuklų šalyje. Na, o sekmadienį vainikuos puiki nuteikinga humoro šventė Juokis 2019. Nepraleiskite artėjančių nuotaikingų savaitgalio renginių ir darbingos jums savaitės. Iki pasimatymo. Lošimų priežiūros tarnyba prižiūri ne tik ir kontroliuoja azartinius lošimus organizuojančius subjektus, bet taip pat didelį dėmesį skiria ir priklausomybės nuo azartinių lošimų problemai. Lošimų priežiūros tarnyba siekdama kuo išsamiau informuoti visuomenę apie azartinių lošimų keliamas grėsmes ir pagalbos būdus asmenims turintiems polinkį į šią priklausomybę, pristato trečią jos iniciatyvą sukurtą socialinį vaizdo klipą priklausomybės nuo azartinių lošimų tema.
Šiuo klipu siekiame atkreipti visuomenės dėmesį, kad lošimas gali būti ne tik smagi pramoga. Neatsakingas lošimas gali sukelti nevaldomą potraukį lošti. Svarbu suprasti, kad susidūrus su priklausomybė nuo azartinių lošimų, kenčia ne tik lošiantis asmuo. Ši problema paliečia ir jo artimiausius žmonės. Negydoma lošimo priklausomybė lošėjai ir jo artimai aplinkai, mokslinių tyrimų duomenimis 20-30 asmenų iš jo aplinkos, sukelia ne tik finansinės, bet ir socialinės, psichologinės problemas. Matydama pagalbos priemonių svarbą, lošimų priežiūros tarnyba nuėjo ilgą kelią, kad 2017 metais gegužės 1 dieną būtų įsteigtas apribojusių savo galimybę lošti asmenų registras. Šiuo metu lošimo priežiūros tarnyboje yra gauti 10556 asmenų prašymai apriboti jų galimybę lošti. Lošimo priežiūros tarnyba suprasdama, kad ne tik nuo lošimų priklausantis žmogus, bet ir jo artimieji susiduria su daugybė neatsakytų klausimų, baimė ir nežinia, įkūrė lošėjų artimųjų pagalbos grupę, kurioje žmonės gali rasti atsakymų jiems rūpimus klausimus bei tinkamą būdą savo problemai spręsti. Šio vaizdo klipu lošimo priežiūros tarnyba nori atkreipti visuomenės dėmesį, kad azartiniai lošimai yra specifinė pramogos forma, kuri tam tikriems asmenims gali sukelti labai rimtų pasekmių, o būtent priklausomybę. Norma paskatinti lošiančiuosius kreipti pagalbos, kadangi jie yra svarbus savo artimiesiems ir visuomeniai. Toliau sinoptikų pranešimai, kokiu orų tikėtis antradienį. Antradienį vėjas ir krypties ir greičio nekeis, todėl ir orai beveik nepasikeis. Nebent kai kur galima tikėtis nedidelio lietaus pakrapnojimo, daugiausiai vakariniuose rajonuose. Naktį daug kur laikysis 4-8 laipsnių šiluma, Aukštaitijoje vietomis temperatūra pažymės iki 3 laipsnių šilumos. Dieną oras po truputį šils iki 6-11 laipsnių. Šiandien su jumis atsisveikinu, linkiu gero vakaro ir kviečiu pasimatyti rytoj įprastu metu. Viso geriausio.